daug pasižymėti. Iš toli. Kažkas neįtikėtino. Oi, oi, oi. Alesana Zendaje po keitimo pasirodęs futbolininkas. Pavojus, Antonas Vatkovas išbėgo iš savųjų vartų ir Marius Papšys. Klasiška. Nuostabus įvartis. Ir belieka, aišku, čia išreikšti tam tikras pretendijas Antonui Cvetkovui. Vienintelis vartininkas Olivio Antalio pasaka tęsiasi Klaipėdoje antrasis. Jo įvartis šiandien įspūdingas momentas. Wow! Neįtikėtinas smūgis būti